Šiuo metu esu Rokišky ir šiandien ryte turėjom planą su Indrute ir jos tėvais nuvažiuoti iki Kupiškio, ten pasivaikščiot, nes irgi gražus miestas, bet ryte pamačiau, kad yra Samoškos video, įsijungėm ir žiūrim, kad ten visai įdomi užduotis yra. Jis paskelbė apie 10 Lietuvoje paslėptų lobių ir kai rodė informaciją apie paskutinį lobį, parodė Vytauto paveikslą, upę, ir man kažkaip susišvietė, kad tai yra Vytį Nemunėlis užšifruotas. Vytį Nemunėlis yra Bernardas Brazdžionis ir prie Bernardo Brazdžionio ąžuolo turi būti paslėptas lobis. Aš jį susiradau internete ir žiūriu, kad jisai yra maždaug už valandos su trupučiu kelio nuo Rokiškio. Tai pagalvojom, kad biškį pakeisim šiandienos planus, nuvažiuosim, susirasim tą lobį, nes visai įdomu. Ir tada gal pasivaikščiosim po Pasvalį, nes tas lobis berods prie Pasvalio netoli yra. Tai dabar laukiu ekipažo ir bandysim jį surasti. Cover my face with my hoodie on this cold road, trying to break the bank till my pockets getting more growth. I know you see me coming up where these goals got me shows in the Gold Coast and hoes, but we don't post those. A young man living out his dream and then he goes home to pops having problems with his heart, and like he knows those moments that we got left for getting numbered. But he tells his son the world is in your hands, so you know he has to go pro. Make it a scene, give him what you believe. End of the day you like me, not too far from the tree. 80 žmonių. Push for his dreams and wouldn't let yourself get in the way, whatever it means. I get it, I Jau see tuoj it. lapelių nedaug. Between the thing that you love and the ones that love you, just live your truth. Cause to me you're living proof of what happens when you shoot to the stars and Parodė, kiek lapelių prirašyta jau. Jau yra. Jie jau lipdukai. Kelintą valandą pirmas. Ai. Pirmas. Ne. 9, kem 2. Tai ten viskas. Tiesiog žemės atrodo, ne? Šitą vietą tikriausiai tiek žmonių ne. Per vieną dieną tai tikrai. Tai geras, prajuokim, čia eismas toks. Ir dar vis važiuoja. Per mažai Samuškė tik buką įdėjo. Ant vaikis net norėjo tik buką. Norėjau tikrai. Bet įdomu, bent jau atvažiuot buvo. Čia gerai tokiu būdu šiek tiek po Lietuvą žmonės pakeliauja. Turizmą skatint vidinį. Iš Samoškos lobio vietos pirmiausiai buvo planas važiuoti link Pasvalio, bet kažkaip atvažiavom į Kupiškį. Aš ryte sakiau, kad nori iki Kupiškio. Aha, bet po to, kai sakau, kad tas prie Pasvalio, tai bus arčiau į Pasvalį važiuoti. Žodžiu, bet biškai planai pasikeitė, atvažiavom į Kupiškį ir vaikštom. Čia dabar aplinkui kabo labai debesys. Ir dvi tokias lankytinės vietas kol kas aplankėm. Šaudyklos sieną, buvusią šaudyklos sieną. Ir dabar prie Baltų Vienybės medžio.
Ar vienybės? Baltų tautos medis? Kaip ten rašo? Pamiršau. Vienybės rašo, baltų vienybės medis. Na, okei, prie baltų vienybės medžio. Tai jo, pas Samošką, tai ten kažkokį priziuką nukabint buvo be šansų, nes pirmas žmogus, kuris atvyko, buvo 9:42 ten užsirašęs. Ir mes atvažiavom gal realiai po 3 valandų kažkur, kai tas video įkeltas. O taip YouTube įrodė, kad prieš 3 valandas buvo įkeltas. Tai ten buvo gal koks 100 žmonių apsilankę. Nu gal ne 100, bet dafiga ten. Ir vis važiavo. Jo, ir vis važiavo, atvažiavom, stovėjo ten gal, nežinau, 5 mašinos mums važiuojant, iš paskos dar 2 važiavo ir mums išvažiuojant dar važiavo. Ir 2 mergaitės, viena iš vienos mašinos išlipo, kita iš kitos ir apibėgti, kuri pirma. Jo, tai žodžiu, populiarumas čia belenkoks. Tai, nu, bet vis tiek buvo įdomu atvažiuoti, kad ir nieko negavom, bet sudalyvavom akcijai. Tai vat, dabar einam link Maksimos ir biškį reiks kažkur kitur pavažiuoti. Dar galėsim paeiti, ten yra baseinas, Bažnyčia. Bažnyčia ir fontanas. Ai, fontanas. Nu, okei, nes čia biškį debesys kabo. Šiaip čia taip įdomiai gavosi, nes kai važiavau ir žiūrėjau, kur sustot, tai ta Maksima atrodė maždaug vidury Kupiškio. Ir atrodė, kad čia atvažiuosi prie jos ir tada jau, nu, prie tos Maksimos ir bus visur patogu nueit. O čia taip gaunasi, kad labai kažkaip kaip pakrašty ir tik tais, nu, šitie 2 objektai, kuriuose dabar ir pabuvom. Tai reiks pasižiūrėti, kur toliau pavažiuoti, kad biškį įdomiau būtų, nes... Kupiškio marių. Nu, taip, Kupiškio marių. Ir Andrutė sakė, kad Kupiškis labai gražus. Tai reik... Kol kas neatrodo taip. Ne, nenoriu taip sakyti. Tiesiog reik spėti iki lietaus ar kažką tą grožį ir pamatyti, nes šiandien dabar griaudžia aplinkui, tai gali biškį pūkštot. Tai vat, gerai, einam. Su oro tai biškį nepasisekė, kelintą kartą vis užeina banga tokia didesnė, tai vis reiks slėptis kažkur. Tai taip po truputį kažką bandom pagaut. Dabar atėjom prie savivaldybės aikštės ir čia artėjom prie fontano. Teks išbandyti fontano vandenį. Lietaus vandenį jau išbandėm net abudu. Tai dabar išbandysim daryti fontano vandenį. Bet gražu čia labai. Ir tokia didelė, kaip tokia maža miestelė. Kiek čia 6000 žmonių gyvena? Aha. Toks atrodo koncentruotas labai. Toks nedidelis. Aš tavo ginklo nešys. Koks švarus vanduo. Nu, koks šiltas. Dar niekur tokio šilto vandens nejaučiau. Kupiškė šilčiausias vanduo. Fainai. Balta medis, virsmas. O rankos. Jau 3 kartą tenka slėptis. Jau banga užėjo lietaus. Bet jau saulė lenda, tai gal paskutinis, nes ten jau visai dangaus mėlynis matosi. Tas gal paskutinis. Aš nebuvau vaikščiusi. Pilnai jame, bet... Jo, ypač čia centre visai gražu. Toks labai fainas, mielas, tas atrodo kompaktiškas. Dar Marių nematėm. Ten irgi gražu, ne? Taip. Tai prie Marių ir buvai. Ja, prie Marių tiek priminė, kad čia būdą ir pirkom žuvytams. Tai labai seniai? Akvariumą vežėm, jo. Ir atsimenu, kažkur sustojom, prirėmėm tą maišiuką
Sustabdyti ir vanduo kažkiek išbėgo, kažkiek dar buvo, bet tada skubėjom namo, kad nenutraukti, kaip čia pasakyti, nenumirti tas dalykas. Išgyveno? Jo, išgyveno. Galvoju, čia matos ar nesimato, bet ten, kur fontanas yra, tai 3 valandą jisai groja ir šoka ten pagal muziką. Ir 3 valandą tas vyksta nemokamai, o šiaip jeigu nori, tai sakė, galima užsisakyti, susimokėti ir tada jau pagal tavo pageidavimus ir muzika bus ir šokiai. Tiesiog buvom nemokamai. Ja, tik tais lyja ir nesimato taip labai gerai. Nu, prieiti nefaina per lietų. Nu, žodžiu, lietus biškai gadina dalykus. Vaikštam dar palei Kupiškio marias. Va, dabar konkrečiai tai esame ant Uošvės liežuvio. Visai gražiai sutvarkyta. Takiukai, suoliukai, pilna ir tualetų. Taip labai pasirūpinta žmonėm. Hamakų, visokių... Papuošimų iš... Ja, ant medžių visokių ten tokių, nežinau, meniškų prigalvoti įdomių tokių, kaip sapnų gaudyklės, kažkas tokio. Skambaliukai, jo, tokie, nu, įdomu pavaikščioti. Tai vat ir dabar dar eisim prie Piliakalnio, nesimenu kaip vadinasi. Nu ir tada jau gal ir viskas. Trauksim atgal link Rokiškio. Bet čia Kupiškis... Kupiškio Aukštupėnų Piliakalnis. O, Aukštupėnų Piliakalnis. Tai čia Kupiškis labai fainas miestas, iš tikrųjų. Kaip Indrutė ir buvo minėjus, tai tikrai labai fainas. Nebuvo visą vaikščios, bet kažkaip buvo tokį įspūdį susidaręs, kiek mačiau. Jo, toks visko yra, atrodo. Ir žmonių, ir tokio judesio atrodo. Nu, nėra toks apmiręs. Ir vasarą čia faina, turi gražias marias, ir pramogų čia, ir tie batutai, ir veikinimo šitas parkas. Ar kaip čia savas? Ja, taip ir vadinasi. Jo, tai, nu, tikrai yra ką veikti. Visais gal metų laikais net. Ja, ir tas krioklys fainas. Ten kaip koks pragaro vartai atrodo. Keisčiausia, kad antis buvo be baimė, kuri atrodo, tuo ją įtrauks.
Bet iki pat krašto. Plaukia ten žolės kažkokias valgo. Gal jau ne kartą yra įkritus ir išskridus. Aš ir tą patį pagalvoju, atrodo, kad jau gyvūnas pasimokęs. Arba tiesiog, žinai, baimės paukščiai neturi ir tiek. Gal kai skraidyt gali. Svarbu ne katinas, žinai, katiną gal bijo, o toliau, tai lapių gal dar antys bijo. O toliau, taigi, žinai, sparnais išsigelbės. Tai vat, gerai, tai einam į paskutinį punktą ir namų.